Aš kiaulytė Pepa. Tai mano mažasis broliukas Džordžas. Čia kiaulė mama, o čia paršas tėtis. Kiaulytė Pepa. Nakvynė pas draugę. Jau vakaras. Pepa ruošiasi eiti nakvoti pas zebriukę Zoją. Sveika, Zoja. Labas, Pepa. Sveika atvykus. Atvažiuosiu tavęs iš ryto. Ate, Pepa. Viso. Rebeka, Suzy ir Emilė jau čia. Sveikos visos. Labas, Pepa. Ir meškutį atsinešiau. Labas. Zoja turi žaislinę beždžionėlę. Emilė varlytę. Suzy pelėdą. O Rebeka turi morką. Ponas Zebra žiūri televizorių. Čia įdomiau. Aš žiūrėjau ten. Tėti, ten nuobodu. Tėtis Zebras jau eina gultis. Jam rytoj labai anksti keltis išvežioti paštą. Puiku, mama Zebre. Per ilgai neužsižaiskit. Labanakt, mamyte. Pepa su draugėmis jau lenda į miegmaišius. Zojos sesutės dvynukė Zuzė ir Zaza irgi nori su visom miegoti. Pas draugės nakvoja tik didelės mergaitės. Kokios jos meilutės ir mažutės. Gal tegu lieka? Gerai, tik prižadėkit, kad neužmigsit. Prisižadam. Oho, pianinas. Aš mokausi skambinti, klausykit. Sužibėki žvaigždelę. Galima ir man pabandyti, ir man. Žibėk, žibėk žvaigždelę, kur toli švieti mums. Netriukšmaukit taip. Tėtis Zebras neužmigs. Prašom grįžti į miegmaišius. Ką dabar darom? Nakvojant su draugėm visada būna vidurnakčio puota. Kokia dar vidurnakčio puota? Na, kai valgom, paslapčia. Aš žinau, kur yra valgių, bet reikia labai tyliai eiti. Tyliau, Suze. Ša, Pepa. Mama Zebrė vėl atsikėlė. O, kokia šauni bus vidurnakčio puota. Ką čia darot? Prižadinsite tėtuką Zebrą. Ar kuri mokat gražiai švelnią pasaką prieš miegą? Aš ir aš. Pradėsiu aš. Kartą gyveno fėja. Dabar tu, Pepa. Gyveno ji miške. Ir buvo labai graži. Ir turėjo stebuklingąją lazdelę. Kaip gražu. Tavo eilė, Emilė. Pasakok, kas nutiko po to. Na, kad nežinau. Tai sakyk bet ką, Emilė. Kad tik nebūtų nuobodu. Gerai. Mažoji fėja sutiko pabaisą. Ir ta sustugo. Kaip baisu. Kas čia per triukšmas? Vaje, triukšmai pažadino poną Zebrą. Atleisk, tėtuk, čia tokia pasaka apie fėją ir apie pabaisą. Labai norim sužinoti, kas bus toliau. Na, gerai. Pabaisa iškėlė didžiulės plaukuotas letenas ir nuėjo ilgom gauruotom kojom. Ir pasakė, švieski, švieski žvaigždelę, kur toli esi nuo čia. Pono Zebro daina padėjo visoms sumigti.